Į krepšinio rinktinės treniruotę užsukęs Arvydas Sabonis pirmiausiai įteikė dovaną 50-mečio sulaukusiam treneriui Dariui Maskoliūnui. Sakyt, palinkėt, kad būtum sveikas. Dėl ko tą sakau, nes aš pastebėjau, po 50 baigėsi garantinis. Krepšinio vadovo šmaikštumas greitai baigėsi. Rinktinės rezultatais ir žaidimu nusivylęs Arvydas Sabonis ėmėsi žaidėjų auklėjimo. Padaryti gerą dovaną, šeštajam pirmadienį. Nes jeigu atvirai, vyrai, nu jau užkniso, tas man gėda, mums gėda, nu vyrukai, jomajo, nors vieną langą padarykit, be tų širdies smūgių, stresų, jomajo. Pabūkit, nu, profikais, biški sutvarkykit tą reikalą, jop, tą yra, kad dėdė nesinervuotų. Garantinis baigės. Didžiulė atsakomybė užgulė nacionalinę komandą. Paskutinėme lange Vilniuje laukia dvejos rungtynės. Tik abi jas laimėję lietuviai be streso iškovotų kelialapį į 2022 metų Europos čempionatą. Anot Maskoliūno, galimybių klysti nebėra. Koks dar gali būti sutikimas, mums reikia padaryti savo darbą, kurio mes nepadarėme, ta prasme, lange prieš tai. Lapkričio mėnesį, tai dabar visi viską supranta, visiems viskas aišku. Puikiai suprantam, bet tikrai nenorim jokių tokių minčių išsileisti, sakau, vienas tikslas laimėti ir viskas. Nenorim ko, dėl to ir prašom, kad didelis stumtų į viršų, nes jeigu tu bampinsi čia, viskas, Tomas varo į viršų, tu neturi šansų. Lietuvos krepšininkams ši atranka klostėsi nepalankiai. Per ketverias rungtynes iškovotos vos dvi pergalės žaidžiant su Europos elitui nepriskiriamomis rinktinėmis. Ypač skaudų smūgį lietuviai patyrė lapkritį, sensacingai pralaimėję Danijai. Tąkart Lietuvos rinktinę skaudžiai baudęs gynėjas Gabrielis Lundbergas tikėtina šį kartą nežais. Danas neseniai sudarė sutartį su Maskvos CSKA ir bus priverstas rungtyniauti Eurolygoje. Jeigu atvirai, tai yra man šiek tiek jau tas žodis vartotas, bet gėda galvoti apie tai, kas pas Danas yra, ko nėra. Tai tikslas nesikeičia ar su juo, ar be jo. Jokia nepaslaptis pridarė mum labai daug bėdų ir tose rungtynėse. Taip, jo nebuvimas yra Danų komandai stiprus faktorius. Mum reikia prieš juos laimėti ar su juo, ar be jo, ar dar su kažkuo. Tai žinom šitą faktą, viską suprantam, bet neakcentuojam, visiškai net apie tai net nediskutuojame. Mes už Lietuvą! Lietuviai grupėje žengia treti, bet paskutinėje vietoje esantys čekai kelialapį Europos pirmenybės gaus kaip šeimininkai. Rinktiniai nepadės žalgiriečiai, išskyrus Mareką Blaževičių. Lyderio vaidmens tikimas iš Jono Mačiulio, Manto Kalniečio, Mindaugo Kuzminsko ir Eimanto Bendžiaus. Šeštadienį lietuvių laukia akistata su Čekija, o dar po dviejų dienų rungtynė su Danija, kuriai rudenį pralaimėta keturiais taškais. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.